moteris kovoja, kad vaikas mama vadintų ją, o ne kitą moterį. Patiko jie merginai, su kuria jis šiuo metu gyvena, ir jie nusprendė tapti šeima. Į tėvų konfliktą įsitraukė ir policija. Jis bijo lygiai taip pat kaip tu, kad iš jūsų abiejų nebūtų atimtas vaikas galų gale. Rytoj 4:30 per TV3.